Labuką, standartiškai važiuodami į va, tą pusę, turim vėl oranžinį automobilį, oranžiniai kolonėliai. Tai žodžiu, pilam kurą, laukiu dabar tėčio, nes reiks krautis ant priekabos. Užsikraunam ant priekabytės ir sveiki atvykę, šiandien pajudam į Orlen rally Mažeikiuose, tai laukiam direktoriaus, kol atvažiuos ir tuos jungsim ir krausim mašiną. Bet jo, žodžiu, dar vienas varžybos ir naujas epizodas. Nu ir va, ir mes jau susitikom. Susitikom? Pasakyk, labas. Labas. Kaip sekas? Blogai. Kodėl? Karšta labai. Tai va. Reikia, bitė, viskas labai gerai. Pasiungam gazuotą, tai biškį pavarysim šį kartą. A ne? A ne. Gazuojam į Mažeikius, mašinytė užkrauta, kuras pripiltas. Priekabą gavom visiškai naują, nuostabiai fainą. Tai žodžiu, viskas labai gerai. Tai varom į kelią. Vėl tą važalą. Negalybė, ažalą. Va, vėl pagaliau važiuojam į tą pusę, į kurią reikia važiuot. Standartiškai, kad nepamiršt. Vilnius Kaunas, vienintelis ažalas. Ir vėl bus laiminga kelionė. Vienas toks garsus žmogus yra pasakęs. Apibūdinės kelionė iki Mažeikių. Sakė, kai jau už Kniso, tai dar liko 100 km. Tai mum jau nebeliko nieko. Ar liko? Ne, neliko. Viskas, saugiai mašinytę palikom pas... Liko. Pas Vitalijų, ralio organizatorių. Ačiū už priglaudimą. Ir viskas, varom standartiškai į kalpo picitę. O rytoj šito keliamės ir prasideda jau veiksmas. Ir jau net ryt, po susirašymu ir visko turėsim net vieną greičio ruožą. Tai visai faina, kad iš vakaro gausim tokį 3,5 km dopelį, kuris nu, bus kaip vietai shakedown'o, streso nuėmimo ir žodžiu. Man tai patinka, o to? Man irgi. Persingiam į rytoj. Nu va, ir greit transformavimas iš ketvirtadienį į penktadienį. Išsikrojom mūsų susirašymo, iš susirašymo mašinos visus dalykus, ko reikia servise. Tai atsisavo transporto priemonę prirakinai? Čia gi surašymo priemonė. Ai. Čia dabar naujai susirašinėsiu. O jeigu kas nors su priekaba dviratį voks? Tik užmestą dušiaus. Tai žodžiu, viskas. Važiuosim dabar susirašinėti greičio ruožų. Ką darai? Žiūriu, kaip partidas važiuoja. Didžiulių skirtumų nuo kociko. Žodžiu, kadangi lenktynėse dabar yra susirašymo dienoj pietų pertrauka, nes galime susirašyti ryte dopus ir po to jau tik nuo pietų. Tai mes nusprendėm nevalgyti, o nu kaip valgyti, bet dulkės, o ne? Jo, ir pakvietėm, kad Hebra mum pramoką padaryti, tai pakaipuosim. Va, tai mes papramogausim, pažiūrėsim, kaip jie lėkia ir viskas gerai. Klaidelės pas jūs telį eina. Nu ką, ilga diena artėja į... Pradžios pabaiga, ne? Jo. Ar patiko čia? Žiauriai patiko. 32 šilumos, kondicionierius neveikia, nes
tiesiog nuostabiai. Jeigu šiaip numetam po 4 kilus, tai bijau, kad po šitų bus visi 6. Tai va, bus, bus su sixpack'u, ane ant pilvo? Jo. O aš rankui su sixpack'u. Tai žodžiu, varysim, dabar varom į... Ai, pala, čia... Čiučiai. Dabar varom į šituos, į Mažeikius. Tenais turim nuvažiuot visi pasidaryt bendrą klasės nuotrauką su visais kitais dalyviais. Ir tada podiumas, ir žodžiu, tada jau pereinam į veiksmą iš automobilio ir pirmąjį šiandienos greičio ruožą. Tai... Tai va, jau susimatom iš mašinos. Tai vėl grįžai, pasiaiškink dabar, kodėl nebuvai. Nes atostogavai prie jūros. Tai per 10 metų vieną kartą galima leisti. Ir paskutinius 10, nes aš neskaičiuoju toliau. Nu. Užsitarnavom. Iškeitė į ralį ir kitą žuvį. Po to atsisėdai, skundėsi, kad vičis čia tau diržus nureguliavo ne į tą pusę. Ja, nepatiko daugiau. Daugiau į svečius jis pas mane neįs. Vičiūnai, į svečius pas mane neįk daugiau. Čia ko laukiam, tai aš jau stenogramą mintinai baigiu išmokti. Ane? Kaip eilėraštis dabar čia bus. Bet intonuosi, ane, kaip eilėraštis. Ja. Gerai. Nu, pakaifuokim, ane? Ja. Pakaifuokim. 100 kairys 0 60. 5, 4, 3, 2, 1, startas. 100 kairys 0 60, dešinys 3 plus 50. Dešinys 3 plus 200. Tramplinas dešinys 2, po 200. Tramplinas dešinys 2, 3, 40, kairys 3, 2, 150. 3, 2, 150. Dešinys 2, 7. Gerai. Biški susipaidai, subėgai, žiūri, ne? Ai, nu čia kaip visada, pirmas dopas pilnas montražo. Taip. Toks juokas ir žiūriu nervuojasi, galva, nesinervuok. Nu čia sekundę prašykom dar dvi, nu tai ką čia dabar, žinai. Pirmas dop ir trumpas labai, kad čia net ritmą pagauti negali žmogus, nu. Taip. Tai sustojau iš kartų, jau čia nusiemam šalmiukus, ar ne? Ar tu čia nori važiuoti su tais šalmais? Ne, nu tai nusimk važiuodamas ar negali, nėra iš mano pusės. Jo, pilna mandražo. Bene kiek, žodžiu, čia kokias... Gerai. 4 sekundytės. Nu ir gerai. Ant stabdymų visų visko. Nu, žodžiu, grybas. Gerai, tu čia tlembarai. Nu, tu nusiramink, kad čia nieko nebuvo svarbiausia. Čia... Nu, tik tiek, kad grybas, bet šiaip jo. Čia 3 kilometrai. Nu, tai čia ir nei čia lenktynės, nei čia ritmas, visą dieną nuovargis. Čia daug tų faktorių visokių, žinai, tai aš tai galvočiau čia... Jautriai reaguot nereikia į tai, žinai. Nu taip. Va, labas rytas. Iš mašinos transformavomės į vėl mašiną, tik kitą dieną. Tai pasiėmėm kavos, skanios kavos. Išsimiegojom, pergalvojom, ką vakar darėm. Vakar labai gerai, kad buvo tas dopelis, tai labai daug nusiėmė streso pirminio. Nu ir šiandien reikia pabandyti be streso. Ane? Ane, be streso. Pradžiai reikia susigaudyti, žiūrėkit, kaip aš čia dirbu dabar. Pajodės. Vienas pataisimas, antras pataisimas, trečias pataisimas. Finale neaišku, kas čia bus. Tai va, bet jau toj persijungsim į onboardą. Tai žodžiu, varom į antrą greičio ruožą arba pirmą iš šios dienos. Į vėl kalėdos ralyje. Gerai. Jau, kažkaip reikia šiandien
normaliai, gerai, nesiparink. Ne, tai iš vis reikia tiesiog tvarkingai, gražiai. Nu. Davai, pakaifuojam, jo. Pradėkim nuo pradžių normaliai. Jo, dešinys du į kairį vieną ir tada 200 bus. Dvi, viena, startas. Dešinys du į kairį vieną, 200. Kairys 3 plus. Ir į dešinį 4 plus greitą. Ir į dešinį greitą. 120 matai. Tramplina 7. 30 dešinys 4 plus ilgas. 200. Kairys vienas į kairį plus greitą, dešinį 4. Vienas į kairį 4 plus ir į dešinį 4. Abu du greiti. 120 matai. Tramplina 70. Dešinys 2. Trys šimtai. 90. Kairys 3. 300. Prie kurva. Gerai, gerai. Kairys 3. 300. Dešinys 4. Greitai. 250. Dešinys. Per trampliną dešinys vienas. 60. Kairys vienas. Ženk. Gerai. Smagiai. Patiko? Jo, normaliai, tik normaliai. Vėl tą bėgį, durnelis. Jei, tu arai, nu sekundę vėl, nu tai ar čia bėda, nu taigi čia ralis, nu čia, žinai, čia įkapį, nu tai. Užnis. Servise turėsi man duot per tą ranką, normaliai. Ne. Kad ta ranka pradėtų daryti tai, ką reikia daryti, o ne, ne. O ką aš, ne tai, ką aš ten susigalvoju savo. 50, už tiltelio dešinys 4. 40, kairys 2, 3 plus, į kairį 1, 250, į kairį 1, 33 su minusu, 350, matai, 4 plus greitą, 150, dešinys 4 plus greitas. 100. Kairys 2 plus. 30, kairys 4. Neturim rato. Aš irgi žinau, kad neturim rato, bet važiuojam dabar. Tai dabar iškart reikia pasikeis, gal dar tai pasikeis. Tik nusimontavo, tai... Jo, pasikeis. Ir senai jau neturim, nuo to ketvertuko. Jo. Nubartavom mes ten jį. Jo. Gerai, toj atžymės teisėjai šokį kelią ir... Į keturis. Tramplinas 40, kairys 2, 4 plus, į dešinį 4. Šimtas, kairys 3, dar kartą 100, dešinys 3 plus, 4 plus, dešinys 4 plus,
Dušim taip. Stengiuosi iš dešinės į kairę, aklos ant pavarą. Aklos, tai aš ir nematau ne. Tai padangos. 300 matai. Ką? Padangos aklos ar tu? Aš aklas. Dešinys 3 plus, į kairį 3 plus. Kas? Vičiūnas. Reduktorius, ne. Vyči, dabar tu žiūrėsi šitą video, tuo liūdnu veidu žiūrėsi į mus, o mes tau perduodam, kad dėl šitos nesėkmės tu vis tiek atvarysi į servisą, o mes ten turim šalto. Alaus. Ir tau duosim, ir tau viskas bus gerai. Supratai, Vičiūnai, ateičiai. Ne, negalim, tai negalim. Taigi pažymėti ratai. Taigi fotografuoja. Pažymėjo. Uždaram. Uždaram parke. Pusašis. Nu bet maladės, šaunuoliai. Ką jau? Pas mūsų uždaram parke yra šaldytuvė šalto alaus. Du šimtai, dešinys 4, 100, 30, dešinys 4, lieptelis į kairį 4 plus. 30, dešinys 4, lieptelis į kairį 4 plus. 40, dešinys 1. 300. Per trampliną dešinys 3. Šimtas. Tramplinas 50, kairys 3. Kairys 3. 90. Per trampliną dešinys 3. 30 sąrai, šaunuolė. Yes! Yes! Šaunuolė sąrai. Labai gražiai. Labai gražiai. Toks biškį pasipiktinę žiūriu buvai. Taip jau. Jau čia tavo stiliukas dabar buvo, o šitas važiavimas galiu pasakyti. Ar ne? Dar nedadėjau tiek, kiek noriu, nes yeah. Reikėjo važiuoti iki finišo, yeah. Bet jau į tą pusę. Jau, aš sakau, jau čia va tavo stiliukas, jau net man malonu pasidarė, galvoje blemba, žinai, va, gali, kai nori, žinai. Ne, nu dabar buvo gal rezonas, žinai, norėtų šiek tiek nu, pavarį kelis taškus, bet pasimt. Ir viskas, nieko daugiau.